Sveiki, gerbimi ir gerbiamosios bitlakiaus šūdmeistryščių remontų mėgėjai, žiūrovėliai. Ant mano kleckastelio tas pats pesvanas, kurį radau praeitą turgų, ir jisai jau turi problemą. Jis neįsijungia. Štai čia turiu įjungęs maitinimo bloką. Įjungiu power. Ir dabar bandau įjungti PlayStation'ą. Nope, jisai neįsijungia. Nors pradžioje, kai aš jį išdžiovinau, nes kas žiūrėjote šitą radinių video, tenais jis buvo po lietum stovėjęs ir netgi kai ištraukiau kompaktą, ant kompakto buvo pilna vandens ir, na, ir pačioje konsolėje buvo šiek tiek drėgmės. Tai žinoma, aš ją džiovinau ir visa 24 valandas prabuvo šiltoje vietoje, kur cirkuliuoja šiltas oras. Jinai turėjo būti išdžiūvus. Ir kai aš ją pirmą kartą jungiau, jinai pasileido. Ir pasileido puikiai. Lazeris labai gerai skaitė diskus. Aš susižaidžiau žaidimą Spyro, kuris būtent jame ir buvo. Ir man bežaidžiant nutiko toks dalykas, kad na, ten praėjo gal 10, maksimum 10 minučių žaidimo. Ekranas pajudavo ir šiek tiek sumirkčiojo šitą power lemputę ir viskas. Taip ir liko įjungta konsolė be jokių gyvybės ženklų. Tai dabar bandysiu ją išardyti, žiūrėti, kas ten nudegė. Gal man tai bus sutvarkoma, o galbūt ir ne, jeigu ten kažkas su čipais. Tada išjungiu power maitinimą, atjungiu iš vis maitinimo bloką. Ir kas dar įdomu, kad jinai yra sealed, kaip sakyt, niekas jos viduje nėra pabuvojęs. Kažkas iš žiūrovų rašėte, kad šituos garantinius lipdukus reikia nuimti su šiltu oru. Na, dabar būtent ir pabandysime tai padaryti šilto oro pagalba ir jūs pamatysite, kaip garantiniai lipdukai sureaguoja su karštu arba šiltu oru. Tad štai imu savo Sega lipdukų nuėmėją. Taip, dėsim power tuoj ir bandysim darbuotis. Alright. Taip, pirmiausiai labai tokiu nepavojingu šiltu oru susišildau paviršių. Kad neperkaitinti nei plastiko, nei šitų nenoriu pažeisti lipdukų. Tad bandau kuo labiau šildyti šitą vietą. Būtent dėl to čia užsidėjau ir difuzorių, kad jis nepūstų karšto oro čia, tik tai čia. Ir taip, be jokio pertraukų, be jokių kadro sustabdymų. Tuoj pamatysite, kaip sureaguoja garantiniai lipdukai į šiltą orą. Taip, čia visai nėra karštas oras, čia tik šiltas oras, kurio pakanka nuimti visiems lipdukams nuo dėžučių ir panašiai. Bet jūs pamatysite, kaip sureaguos šitas lipdukas. Taip, oras jau gerokai iškaito. Ženkliukas, pats lipdukas yra toks reflektorinis, jis šiek tiek atspindi karštą orą. Bet aplink jį įkaitas plastikas, jis tiek padarys savo darbą ir klijai šiek tiek atsipalaiduos. Bet labai jis nenori šilti, pats lipdukas, nes jis toks kaip folija, blizgantis. Ir labai gerai atspindi karštą orą. Bet plastikas aplinkui jau šyla. Kaista, galima sakyti, netgi kaista. Bet tai jau iš karto galiu paspoilindamas pasakyti, kad nepadės nei kiek šito ženkliuko nuėmimui. Oi, kaip čia užkaitojo viskas. Gerai. Dabar jau
kito šanso ir nebėra, plastikas jau gerokai iškaito aplink viską. Tai bandysiu. Tiesiog, svyla nagai. Ups. Matote? Jau turbūt matote, kad ant korpuso pasilieka užrašai. Void. Gal šiek tiek arčiau va. Ant korpuso lieka jau. Nors visas korpusas yra karštas. Čia jau yra karšta. Bet lipdukas, tam ir yra garantinis lipdukas, kad jo nenuplėšė su jokiu karštu oru. Štai. Viskas jungiu šalin. Ir kaip matote, ant paties lipduko paliko žymės void. Jeigu prieš šviesą pažiūrėjus, na dabar jau čia sufokusuoti bus šiek tiek problematiška. Jis labiau fokusuosis į šviesą, bet vat. Matote, visas lipdukas persišviečia tokiais void ženkliukais. Ir dabar tikrai matosi, kad šitas lipdukas buvo nuplėštas. Ir jeigu aš jį užklejuočiau, jisai jau niekados nebatrodys taip, kaip atrodė anksčiau. Vis tiek matysis, kad tas void jau yra pažeistas. Tad man labiau patinka tiesiog pradurti skylelę ir bent jau užrašai po to ant to lipduko lieka daug geriau suskaitomi. Dabar jis liko toks, va toks margas. Nu kągis, dabar atsuksiu varžtus ir žiūrėsiu, kas dedasi. Gerai, 6 varžtai išsukti. Ir dabar jau galima nukelti dangtį ir pasižiūrėti, kas dėsis čia. Atsijungiu lazeriuką, kaip visada. Reikės lysti po šiuo skydu ir žiūrėti, kas dedasi tenainas. Oi, lazeris labai puikios būklės. Oi, kaip gerai išsilaikęs. Jį šalin. Ir dabar pakeliu šitą skardą. Nu ir ką čia matomims? Pirmiausiai man reikės praeiti prie maitinimo saugiklius. Nors čia kažkoks, nežinau, ar eis parodyti, bet čia toks juodas taškas ant šito čipo. Ar tik jisai nebus susvilęs? Na, jeigu jau jis, tai šitos konsolės sutvarkyti aš jau nebebūsiu pajėgus. O šiaip saugiklis dėl be priežasties ir nenudega. Tada visko gali būti šitoje konsolėje. Įdomu, iš kur šitie nukrenta. Jau ir pas tą žmogų, kuriam tvarkiau, PS1 šitas buvo atsiklyjavęs ir čia nukritęs. Interesting. Nu, toliau kažkaip nematau jokių pažeidimų. Šį kartą čia jau ne kondensatorių bėda. Dabar man reikės pasiimti testerį ir prapipsinti visus plokštėje esančius saugiklius, pradedant nuo maitinimo ir einant tolyn. Na taip, baisiausia, kas galėjo būti, tai ir yra. Maitinimo saugikliai kuo puikiausiai yra nenusvilę. Iškeliu plokštę
Čia matosi šiek tiek jau rūdys. Pakako matyti tos drėgmės, kad čia greit sureaguoti. Čia visur. Ir va tam elektromagnetiniam skyde dugne irgi jau rūdys matosi. Matyti ilgiau yra šita konsolė pabuvos kažkur tai lietuje. Čia aplink pultelius irgi vandens nuosėdos matosi. Bet viskas yra išdžiūvę. Aš sakau, ilgai džiovinau šitą konsolę. Bet galbūt kažkur po kažkuriuo čipu kažkur dar buvo drėgmės ir kai aš pradėjau žaisti, tie čipai pradėjo kaisti ir vanduo pradėjo garuoti, kažkur tai ant metalinių dalelių dėtis kondensatas ir matyt to tetrūko ir kažkuris čipas nurūko. Na, čia nebuvo, aišku, nei dūmų, nei ko, tačiau kažkas nutiko šiai konsolei, dabar aš iš akies tikrai negaliu pasakyti ir testeris, sakau, saugiklius rodo sveikus, aišku, čia saugiklių dar yra ir daugiau, tai dabar dar reikės praeiti juos, čia mano paskutinis išsigelbėjimo šansas. Hei, vis dėl to vienoje vietoje aptikau nudegusi saugiklį ir jis yra štai čia. Štai šitas saugikliukas nedaro trumpo, štai jo kiti šalia esantis saugikliai pypsi, su jais kaip ir viskas ok, nu bet va šitas nieko. Tai va, kol kas šitą vienintelį ir radau. Kiti čia sistemoje irgi yra viskas ok. Įdomu, dėl ko jis nusvilo. Taip, visi kiti saugikliai yra ok. Tik tai šitas vienintelis, va, pritrauksiu ir arčiau šiek tiek, jeigu išėjai sufokusuoti. Šitas rodo, kad yra nudegęs. Tai dabar eisiu pažiūrėti savo elektronikos laužę, gal rasiu kažką tokio pakaitinio, išlituosiu ir šitą įlituosiu čionainas. Štai kaip tik vienoje schemoje radau panašaus dydžio saugiklį. Patikrinau jį testeriu, viskas yra ok su jo. Tai dabar išlituosiu ir įlituosiu čia. Na, kaip aš neimsiu šitą reikiamą saugiklį, tai pasiimu savo mėgstamą dabar nulitavimo įrankį. Ta juostelė, vario, kasa, pynė, kaip pavadinsi, taip nepagadinsi. Ir tiesiog šitokiu būdu surenku lydmetalį nuo šito saugiklio prilitavimo taškų. Nenoriu jo pažeisti, nes galiu daugiau tokio ir nerasti. Tad čia reikia atsargiai. Dar šiek tiek lydimo pastos. Tokiu pačiu būdu nuimsiu ir PlayStation'e nusvilusi saugiklį. Kągi, iš PlayStation'o plokštės irgi pašalintas nudegęs saugiklis. Čia nuvalau tą visą litavimo pastą, kuri buvo likusi po procedūros. Dabar takeliai spindi. Ir čionainas įdėsiu šitą saugiklį, kurį išlitavau iš kitos plokštės. Pabandysiu parodyti, kaip atliku šitą procedūrą. Tai ant tų takelių užsidedu truputėlį lydmetalio. Štai tokie pončiukai lieka gražus. Ir dabar su pinceto pagalba štai pasiimu tą mažytį saugikliuką ir
Bandysiu jį čia prilituoti. Nu, šiek tiek pavažiavo į priekį, kas neleidžia man beprieiti prie kitos kojelės. O jis su tokiais mažyčiais elementais yra šiek tiek vargelių tokiems šūdmeistrėliams kaip aš, bet vis tiek bandau veikti šią problemėlę ir tikiuosi man čia jau pavyko. Per daug spustelėjau ir iš vis lituodamas pats nuroviau saugiklį, bet su juo viskas ok. Atsinaujinu padukus. Na taip, saugiklis kad ir skersas, bet stovi vietoje. Dar šiek tiek pažaidžiau su šito saugiklio pozicija, na ir jisai atsistojo jau visai neblogai. Tai dabar lemiamas bus momentas. Taip, jungiu maitinimo bloką į rozetę. Štai jisai. Ir žiūrėsim, kas čia dabar bus. Plokštė yra tikrai išdžiovinta, dabar jau matau viską, kad aišku, po čipais nematau, bet praėjo šiek tiek laiko ir tikrai turėtų būti viskas išgaravę. Jeigu niekas čia nesusvilo iš pačių elementų, tai labai dar man pasisekė. Tai dabar jungus šitą konsolę, čia turi užsidegti žalias indikatorius. Jeigu viskas gerai, pasitikrinu, kad konsolė išjungta ir voilà, kištukas įjungtas, spaudžiu jungiklį. Nope. Jokios gyvybės. O pralgintuvas tai neįjungtas. Lemputė taigi nedega pralgintuvė, čia dar. Lituoklį išjungiu. Tai dabar jau įjungiu power. Šitą plokštę jau užsimaitino. Nu ir dabar dar kartą patirsiu tą patį stresą. Au! Jinai dega! Šviečia! Bet kažin ar ilgam. Labai įdomu, dėl ko buvo nusvilęs šitas saugiklis. Kas čia yra ne taip? Gal kuris iš čipų labai kaista? Ar kažkas panašaus? Šiek tiek palauksiu. Pažiūrėsiu, kuris čipas galėtų smarkiau užkaisti. Niekas atrodo. Atrodo visi šalti kaip nabašniko užpakaliai. Konsolė vis dar veikia ir šitas saugiklis daugiau nenudega. 5 voltų reguliatorius šiek tiek apšilo, tik tai vos jaučiamai jaučiu, kad jo temperatūra yra pakilus, bet daugiau kiti čipai, štai procesorius šaltas. Čia irgi šaltas. Na, šitas šiek tiek jau šiltesnis, gal šiek tiek jau. Bet čia tikrai darbinė temperatūra. Niekas nekaista. Na, bent jau atrodo, kad niekas nekaista. Šitas šiek tiek jau apšilo. Nu, bet čia tikrai darbinė temperatūra, čia niekas nekaista. Šilčiausias yra šitas 5 voltų reguliatorius.
Nu viskas. Galima jungti konsolę prie televizoriaus ir žiūrėti, kas bus toliau. O, taigi, praėjo jau koks 20 minučių, aš čia valiausi korpusą, aš tai išvaliau rūdis, kiek įmanoma, kruopščiau ir visą tai dariau su VD40, tiesiog susivilgiau jo skudurėlį ir viską išveičiau. O ir visą tą laiką konsolė buvo įjungta. Ir dabar, ką jaučiu, tai šiltas šitas čipas, šitas vis dar šaltas, šitas labai arti šalto, bet šiek tiek šilumos jaučiasi, šitas irgi taip pat kaip ir šitas, čia vadikliuko yra driveris toks galingas čipas, tai jis iš vis šaltas, nes lazerio nėra dabar pajungto. Šitas šiek tiek šilumos turi, bet vos vos jaučiasi, šitie visi šalti, šitas šaltas, na ir šitas šiek tiek šilumos jaučiasi. 5 voltų reguliatorius irgi stabiliai šiltas. Pamatysim, kaip bus, kai pajungsiu lazerį ir vėl pažaisiu žaidimą kurį laiką. Tai dabar vat surinksiu būtent visą konsolę, įdėsiu tą patį Spyro žaidimą ir užsižaisiu. Įjungsiu kamerą, pasidėsiu laikmatį kur nors. Bent jau 15 minučių tikrai sužaisiu, kad įsitikinti, kad vėl nenudegs šitas saugiklis. Beje, ir visą plokštę nuvaliau su tuo pačiu VD. Ten, kur buvo parudėjimai aplink kraštus, jie puikiai nusėmė. Tiesiog gerokai patrynus skuderėliu suvilgytų tuo pačiu VD40. Ir dabar plokštė atrodo, nu, tiesiog gražiai. Galima viską sudėti kaip buvę. Ir eisim testuoti tada jau. PlayStation'as surinktas, įdėtas tas pats žaidimas, kurį žaidžiant jis ir sugedo. Ne, gal dar pabandysiu įjungti ir patikrinti memory cardas, kaip veikia. Oh yeah. Kol kas atrodo ok. Einu į memory card. Aha, memory cardas, kaip matote, save'as yra, kaip tik iš Spyro. Tai ką jis galiu išeiti ir uždaryti diską. Alright, paspaudžiu pauzę. Na ir dabar tiesiog kurį laiką pažaisiu šį žaidimuką, pažiūrėsiu, kiek jis ištems, o jeigu ištems bent 15 minučių, tada skaitysiu, kad šita konsolė yra pilnai sutvarkyta ir gali veikti. Štai laikmatis įjungtas, pasidedu į čionainas. Ir šiek tiek pažaisiu. Štai kaip tik mano save'as, load game. Nu ir kągis, jau 20 minučių. Virš 20 minučių žaidžiu. Ir atrodo viskas ok. Visai smagu žaidinėti Spyro. Neina nustoti žaisti. 7 drakonai čia jau išgelbėti. Galima įsiseivinti. Ir grįžti home. Tai kągis, tiek ir ten norėjau parodyti šį kartą šiame video. PlayStation'ą su taisyti pavyko ir kalta buvo tik viena mažytė detalytė, tai yra šitas saugiklis. Dėkuoju, kas pabuvote kartu ir iki kitų kartų. Iki!